Labą dieną, Aurimai. Labas rytas. Miestas dar mėga. Bet mes jau nemėgam. Mes jau nemėgam. Kur varysim, koks šiandien planas? Dzūkų jūrą varysim. Atidaryt pavasario sezoną, gal Mindaugas jau atidaręs. Lightwind session? Lightwind sessions 18. O gana ilgą laiką išlindo saulė. Saulė, karšta vasara faktiškai. Temperatūra. Vienas. Šiandien 8 laipsnius žada. Kol kas vienas, bet jau pliusas. Ar jau prasideda sezonas? Kaip galvoji, dar grįž žiemą, dar bus šalčių? Jeigu bus imsim slidės, vėl. Jau ne kartą tai buvo. Šaltis visiškai nėra joks stabdys kaitavimui. Šitą vietą labai giria visi, sako, nuostabi vieta, nėra geresnės vietos Lietuvoje kaituot. Vieta gal ir nuostabi, bet ją dasigaunam. Truputį kemzinėliais. Pavyzdžiui, kai atvažiuoji senselę, niekada neinu apsižiūrėti, ar ne, kas ten, kaip marios, kaip žmonės, iš karto čiumpi įrangą, dėdės hidrokostiumą ir bėgi vandenį. Va tuose dzūkų spotus ar ežeruose, tai pirmiausia reikia va, prisipratint, apsižiūrėt. Vaizdas gražus. Vaizdas tikrai gražus. Nu, planas koks. Laukiam draugų. Eisim iš šerbeto vonę. Į šitą spotą va su tokiu reik važiuot. Ir viskas, jokių problemų. Įrašas. Antanas tau sakė 18 skonis, tai dieną nenais vėl. Labai gerai. Tikrai plauksiu. Nuostabioji Dusia. Pirmą kartą aš čia plaukiu prie šiauriniam Dusios krante. O, vienas šuolis. Gražus šuolis, bet lentą pametė, tai neužfiksuos. Būna kitą kartą, kebra sako, lemba tokį gerą šuolį buvo pašokęs, bet būna užfiksavo. Suprantat, jeigu norit, kad buvo užfiksuotų šuolį, reikia ir... Reikia su lenta šokti. Gražiai, ką tik linas pašoka. Nustebino gausybę aitvarų, labai daug. Net 10 aitvarų dabar kročia Dusios ežero vandenį. Ir kas džiugina, kad net pusė iš jų yra flysurfer, foiliniai aitvarai. Šiandien planas buvo mano paprogresuot su surfer appsu. Bet kaip matot, nieko jisai nerodo. Tai nežinau, nei kiek esu pašokęs, nei ką gerai darau, ką blogai darau. Nieko nežinau. Žodžiu, reikia dar aiškintis, kas su telefonu nustatymais yra negerai. O šiaip paslaptis aukšto šuolio yra greitis ir reikia lentos kantą nulaikyti. Lenta turi būti 60 laipsnių kampu paversta. Tai pastebėjau, kad per čiopą nenulaikau lentos. Nenulaikau ečio. Tai ko gero yra pagrindinė mano problema, kodėl nepašoko. Kaip laikyti edžą? Kol kas nesugalvojau. Bet iš tikrųjų, jeigu stačiau lentą nulaikydavau, šuolis būdavo geresnis. Na ir ką, pavandom bičiulių pastebėti biškį. Hey.
tik tai pasisėmi stiklinę, viską užpili. Ir viskas. Viskas jau. Pabuvot? Draugai pabuvo, gal ir mes jau pabuvo. Draugam kojas atvėso, tai išlipo. Va, Linas. Angeliukus daro. Noriu atsigaivint. Kaip? Labai karšta diena, galvoju atsigaivint. Ne, dabar. O, fantastika. Nuo kovo 8 moteris ir plaukia. Nu, Rūta, varysi? Aha, varysi. Nu, va. Vasarinė. Va, ir tu val yra apranga vasarinė, nes kodėl apranga vasarinė? Nes jau vasara. Mergino trasą. Laimis toj va sureguliuos. Sako Rūta, kad kelia. Tai gerai bus, bus smagu. Gerai pabuvom, smagiai buvo, viskas gerai, oras geras. Paprogresavai? Patiko? Ne, paprogresavai. O, moteris. Mačiau. Gerai, Mindaugai, sakyk, kad antišokinė lėmenė nuo šoko. Ne nuo šilumos, ne nuo šalčio. Prilipė. So.